BetSafe. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, BetSafe. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, tai Eurolygos diena su Tomu Purliu. Ieškome kelių, kaip Kauno Žalgiris galėtų nutraukti 6 pralaimėjimų Eurolygoje seriją. Ir šansų tarsi yra. 2 rungtynės Kaune. Šią savaitę antradienį prieš Tel Avivo Makabį, penktadienį prieš Kazanės Unix. 2 Eurolygos, galima sakyti, vidutiniokai atvyksta į Kauną. Tomai, kaip manai, kurią dieną didesni šansai Žalgiriui pabandyti iškovoti pergalę? Na, pirmiausia, tai galim pasidžiaugti, kad pagaliau grįžo ilgai lauktas Jeffrey Lavernas ir kaip parodė rungtynės su Neptūnu, kurios vyko sekmadienį, tai matėsi skirtumas su juo ir skirtumas be jo milžiniškas. Tai tikrai norėjau pasidžiaugti ir kažkaip kartais gaila, kad būtent tokioje situacijoje mes jo neturim. Nes, na, vis tiek tai yra labai, matosi, kad tai yra tikrai tas žaidėjas, kuris įneša visiškai kitokį žaidimą patirtį ir dar daugybę dalykų. O kas liečia tavo klausimą apie tas rungtynes, tai aišku, kad kai komanda atvažiuoja be vyr trenerio, tai yra viena, kai tu kažkur tai vis tiek, tas pirmas asistentas yra daugmaž tas, kuris vis tiek yra daugiau to trenerio, pirmo trenerio asistentas ir maždaug žino visas tos niuansus, tas detalės ir taip toliau. O kai neatvažiuoja dar du asistentai, tai na, situacija tokia atrodo kažkiek tai ir komiška. Ir bus labai įdomu pasižiūrėti, kaip atrodo žaidimas be, ne tik tai be birtrenerio, bet ir be dviejų asistentų. Aišku, jeigu mes taip ir kaip tik prieš laidą kažkiek šnekėjom, kad galbūt ta komanda, kuri labai daug priklausoma nuo trenerio, ir galbūt lošia daugiau tokį statinį, taktišką žaidimą, paremtą kažkokiais super deriniais, o ne individualių žaidimų, tada tas trenerio praradimas atrodo kažkiek didesnis. Bet dabar, kai Makabi žaidžia, tai būtent tą tokią, žinai, greitą žaidimą, kai turi labai daug žaidėjų, kurie individualiai gali lemti rungtynes, tai ir Vilbekinas, ir Derekas Williamsas, tai, na, kažkiek tai tas truputėlį trenerio ir tų asistentų netektis kažkiek tai atrodo mažesnis. Taip, ir nors Makabi trenerių gretos praretintos, Kauno Žalgirio situacija nėra tokia gera dėl žaidėjų klaustukų. Iki šiol tiksliai nežinome, pirmadienį vakare galbūt bus daugiau žinių, kai Žalgiris vėl rinksis į treniruotę, pirmadienį ryte jos nebuvo ir gal tuomet bus aiškiau, ar jau galės po COVID-o žaisti Džošas Snybo, ar Mantas Kalnietis, Janis Strelnikas pagijo po traumo, atitinkamai Čiurnos ir Šlaunies, ar Paulius Jankūnas irgi galės jau sugrįžti į kovas. Gera žinia, kaip tu jau minėjai, kad Jeffrey Lavernas sugrįžo po beveik 4 mėnesių pertraukos į krepšinio aikštę po pėties operacijos. Ir kokį įspūdį to paliko Jeffrey judėjimas aikštėje, kaip jis atrodė Klaipėdoj, rungtynėse su Neptūnu, žinome, kad 21 minutė, 9 taškai, 6 atkovoti kamuoliai, ar pastebėjai dar kažkokių traumos padarinių, koks vaizdas? Na, aš žinau, aš tai atvarai pasakius nepastebėjau, manau, kad jis, aišku, Neptūnas tai nėra Makabės. Ir Jucikas tai nėra galbūt Žyžičius. Taip, tai yra visai taip kol kas, bet vėlgi, na, matysim prieš jau rimtesnius priešininkus, koks yra tikrasis jo lygis, bet vis tiek noriu pasidžiaugti ir matėsi, kad tikrai tas jo krepšinio supratimas ir visai kitas žaidėjas, koksai yra Nybo ir koksai yra Blaževičius. Tai pirmas dalykas, kur Žalgiris kažkiek tai strigo, kad jie neturėjo to tokios jėgos po krepšių, kad tokio jėgos po ir kad mes kažkiek tai strigdavom netgi įvesdami kamuolį tiek Nybo, tiek Blaževičių. Ką manau, kad duos Lavernas, tai tikrai tiek po keitimosi mismeč situacijų, kur mes matėm, kad tikrai Žalgiris stringa ir prie Žalgirį daug kas dabar tą gynybą naudoja. Tai yra būtent tai, kad jis gali gerai atsitverti žaidėją, jis gali gerai priimti geroj pozicijoje kamuolį, kad jis tikrai puikiai mato aikštelį ir gali atiduoti gerą perdavimą, jeigu žaidėjai kažkiek tai dvigubina. Užtvaras pas jį irgi plačios, jisai gali konkrečiau suteikti gynėjams daugiau progos atakuoti. Taip pat matėm ir paskutinėse rungtynėse, jeigu neklyštų prieš Zenitą, kai jisai gavo traumą, tai jis, man atrodo, jeigu neklyštų ar 4 ar 5 metimus vidutinius pataikė metę. Tai vėlgi kažkiek nebuvo tas jo arkliukas, bet na, tai matėsi, kad galbūt daugiau ir tobulino būtent tą vidutinę metimą. Tai irgi kažkiek tai dar išplečia jo žaidimo arsenalą. Toliau, aišku,
aišku, vėlgi ir ta pati gynyba, ir tas pats būtent pick and roll žaidimas. Aišku, pick and roll žaidime mes turėjom kažkiek tai nybų, kur jisai gerai rolindavo ir turėdavo antram aukšte puikias savo fizinės galimybės. Tai, na, trūko labai Laverno, sakau, buvo didė gera proga tiek Blaževičių, tiek nybų atsiskleisti, bet aš manau, kad žaidimas tikrai keisis. Ir dabar, kai būtent taip pamatėm, kiek Lavernas yra svarbus Žalgiriui, ir taip kartais taip nenorom pradėti galvoti, kas jeigu dar Žalgiriukė būtų Lavernas ir dar kažkoks tai geras gynėjas, tai manau, kad tų pergalių būtų žymiai daugiau, manau. Taip. Man kažkaip įstrigo, kad Lavernas labai azartiškai pasileido į aikštę. Akivaizdu, kad Alkanas pasilgęs krepšinio buvo ir visur stengiasi suspėti. Aišku, tas perdavimas irgi viena ranka, kaip tinklinio minio, tai berons irgi buvo efektingas. Bet kaip tu galvoji, mes galime atsiminti, kad Džo Lavernas praėjusį sezoną buvo vienas rezultatyviausių Žalgirio žaidėjų. Jisai pelnydavo po 10,7 taško, po 5,5 atkovodavo. Kita vertus, Žalgiris turėjo tuos kūrėjus, kurie labai galėdavo padėti atsiskleisti Džo aikštėje. Kaip dabar, turint omeny, kad gynėjai, aišku, mėgsta žaisti 2-2 ir Mantas Kalnietis, bet, pavyzdžiui, su Tai Websteriu ryšys dar ko gero iš vis neužmėgstas, jie beveik nėra žaidę kartu. Kaip galėtų Džo Lavernas atrodyti šitoj komandai, turint omeny, kad sudėtis visai kitokia? Labai teisingai pastebėjo apie Tai Websterį, nes buvo labai tokia gera proga paskutiniam sekundėm prieš Klaipėdos Neptūną, kai jau net Džofrei eidamas į greitą polimę rodė trajų, kad užmes kamuolį man į viršų, bet matėm, kad dar ryšio nėra, jis numetė kamuolį Sargiūnui, kuris galėjo atsidaryti, bet prametė, tai aišku, tai susižaidimo dar trūks. Žaidimo trūks, bet bent jau tai, kad prieš mismatch situacijas Lavernas tikrai tai yra ta jėga, kuris atsipers ir kur galima žymiai lengviau įpasuoti kamuolį vidų. Ir na, jau matėm su Ormanė, kad tas būtent spacingas, tas įsidėstymas, tie kirtimai, ane, jau yra Žalgirio geresni negu buvo prieš tai. Tai manau, kad bent jau va šitų aspektų mes kažkiek tai būsim geresni. Taip, 2-2, aišku, kad Lukas gali išmesti kamuolį. Na, Mantas Kalnietis irgi tas gerai skaito situacijas, tik tai vėlgi prieš Mantą daugiau galbūt keičiasi, daugiau keitimos arba daugiau galbūt agresyvesnės nes gynybos, bet sakyčiau, kad na, vėlgi pamatysim, aš sakau, tas ryšys yra su Luku, tas ryšys gali būti su Manto, nes Mantas tikrai skaito situacijas ir tikrai gerai gali atiduoti kamuolį, o su Traibėpsti, su Strėlniku, na, pasižiūrėsim tą prasme, žinai. Kai bus, kol kas to ryšio nėra, bet galbūt prireiks laiko, kol jie susiderins savo galbūt tas galimybės ir kada perduot kamuolį, kada galbūt kitiem užbaiginėti ir taip toliau. Nu, gynyba, Džofrei Lavernas, ne, atrodo, praėjusį sezoną būdavo pakankamai daug mikrodvikovų, kuris nusileisdavo savo oponentui. Šiuo atveju gal Džošas Nybo vis dėlto turi pranašumą, gal Marikas Blaževičius ne taip gynyboje vis dėlto ir jaunesnis, ir kūnas ne toks tvirtas kaip Nybo, bet jeigu lygintume Nybo ir Laverną gynyboje. Sakyčiau, pirmiausia tai, kad Lavernas labai strigdavo prieš ypač aukštesnius žaidėjus, kas jeigu jisai nenusistumdavo ir tam būtent antram aukšte, jis jau nebūdavo toksai, jis nėra labai šoklus iš vietos, ką turi Nybo. Tai sakyčiau, vėlgi, jeigu taip lyginant dabar tiek Nybo, tiek Laverną, tai Lavernas žymiai yra produktyvesnis, ginantis prieš fiziškai stipresnius, bet ne tokius aukštus žaidėjus, kuris gali atsilaikyti fiziškai. Bet jeigu jisai užleidžia savo pozicijas būtent arčiau krepšį 3 sekundės ir tai yra aukštesnis žaidėjas, praktiškai yra vos negarantuoti 2 taškai, nes na, jisai neturi to nei to ūgio labai aukšto, ką žinai, kad ne į to fiziškumo ir to greito šuolio, ką turi Nybų. Nes pas Nybų tas yra labai toks greitas, tas iš vos ne iš blūzdų šuolis, kur ir greitas šuolis, kur labai dažnai blokuodavo metimus. Tai vėlgi, na, bet čia aš sakyčiau, kad Zdovsas turės galbūt orientuotis į būtent priešininkus, kokie priešininkai yra ir atitinkamai, jeigu matys, kad, na, per Laverną kažkoks eina žaidimas, tai jis turės puikiai pakeitimo nebo. Jeigu bus atvirkščiai situacija, tai jisai turės galimybę įvesti Laverną į žaidimą. Lavernui tikriausiai dar reikės šiek tiek ir laiko įsibėgėti, bet jeigu projektuotume šiek tiek labiau į ateitį, kaip tu galvoji, kaip galėtų pasidalinti žaidimo minutės, tarp dabar jau 3 vidurio polėjų, Džofrei Lavernas, jeigu žaisdavo 20 minučių, ar galima tikėtis, kad jeigu jisai žais tiek, tai Nybo ir Marekui liks maždaug po 10 minučių, galbūt kažkuriam tai dar mažiau aišku.
Nu, matom, situacija dabar ir tokia, jeigu mes turim tris vidurio polėjus ir nei Nybo, nei Marikas nežaidė ir kol kas nežaidžia ketvirtų numerių. Tai jeigu jie būtų kažkiek tai kombo arba bent jau būtų tie žaidėjai, kurie mestų iš toliau, ten ar Marikas ar Nybo, aišku, gal daugiau būtų tokia į Mariko, žinai, kryptų akis, žinai, kad jisai būtų daugiau, jeigu jisai būtų daugiau universalesnis, tai aišku, mes tada galėtume bandyti daugiau, žinai, daugiau ir pasižaisti su dviem centrais. Kitas dalykas, dabar mes turim Kavanau, kuris atrodo visai neblogai, dar Miniotas, kuris vėlgi matėm, kad tikrai gerai kovoja ir jis išplečia žaidimą ir su juo gali žaisti visai kitokį žaidimą, nebijoti keistis, jisai gali drąsiai su perimetre, su greitesniais gynėjais gintis. Turim dar Paulių Jankūną, tai aš jau kiek dabar suskaičiavau 6 žaidėjus, tai vėlgi, tai čia jau yra per daug, tai aš manau, kad kažkurį žaidėjas jau matyt teks iš viso, nežinau, kaip ir dėl 12-uko, bet teks pasėdėti kažkiek ten suolo. Tai tokia situacija nelabai gera, bet nu, vėlgi, pagal tai, kad tikrai tie COVID-o situacijos ir tos traumos, tai manau, kad... Geriau jau tokia situacija, negu kad tokia, ten būna 3 ar 2 likę aukštaugiai. O kaip... Ar nemanai, kad Geoffrey Lavernas galėtų teoriškai pasistumti į ketvirtą netgi poziciją, ką karjeros tam tikrose etapuose jam tekdavo daryti ir plus jisai vienintelis iš vidurio polėjų gali pataikyti iš toliau? Jo, nu, tas taikumas turbūt, kad, nežinau, taip grubiai skaičiuojant, turbūt gal 30% galėtų būti, tai toksai jau ant ribos, bet... Vėlgi, tai priklausys dabar kokia ta fizinė būklė ir prieš kokius priešininkus žais, nes vėlgi, jeigu yra mobilesnis ketvirtas numeris, na, čia jau gali būti problemos, jeigu jisai pradės žaisti kažkiek tai veidų su Lavert. Tai va, bet aš sakyčiau, kad tokia pozicija galima, jeigu vėlgi priklausoma, aišku, pirmas dalykas ir nuo priešininkų, ir antras dalykas nuo to, kaip tu gyvenins ir kiek tu laiko turėsi būtent treniruotėse, nes vis tiek, kaip bebūtų, tai reikia, kaip tas perėjimas iš pozicijos į poziciją, vis tiek tai reikia, kad priprastų ir kiti žaidėjai, tai galų galėtų negali tada Laverno išplėsti žaidimą ant tritaškio, vėlgi kažkiek tai turi suspausti, reiškia, tu turi kažkokius kitus metikus turėti, žinai, antrojo, trečiojo pozicijoje, ne? Nes, nu, matėm, kad yra, netgi yra, pavyzdžiui, Lietkabelis žaidžia su Maldūnu ir su Gagičium, tai yra būdų iš viso nemetė žaidėjai, bet, na, jie žaidžia visai kitokį tada krepšinį, tai yra atitinkamai antros, trečios pozicijos žaidėjai turi būti tikrai metantis. Tada paprasčiausiai yra pasižiūrėti ir turi galvoti ir turi sudėlioti, kas jeigu Baldūnas, kaip pavyzdys, ketvirtas numeris centruoja ir penktas numeris kažkiek atsitraukia, ką tu tada darai ant perimetro, išleidi kažkur tai gynėja, metika ir taip toliau. Tai vėlgi, čia yra daug niuansų, kaip tu gali tą naudoti, bet ar tai dabar efektyvu, ar tai reikia, tai nu, nežinau, šiaip kaip pozicija yra vis dėlto Kavanau, kuris dabar gerai atrodo, ir jeigu dar Miniotas, kuris kažkiek tai irgi gali pridėti to, žinai, to universalumo, tai dabar bandyti dar kažkokius kitus niuansus, na, manau, kad daugiau dabar yra gynėjų gretose, kur tu gynėjose turi daugiau ieškoti būtent tų pozicijų negu centro polėjus. Taip, ir Tomai, trumpam sugrįžtam į rungtynės Milane, praėjusį penktadienį, toks ganėtinai blankus, gynybinis mačas, Žalgiris nusileido Olimpijai 7 taškais. Kita vertus, lipo, galim taip sakyti, kad Žalgiris ant kulnų buvo sumažinęs skirtumą iki 7 tų pačių taškų ir net kelias minutės laikėsi va tame atstume. Man kažkaip pasirodė tuo metu, kad Zdorfas gal suvėlavo su keitimais, nes situacija buvo pato, nesikeitė, bet ir žaidėjų Zdorfas nemetė naujų į aikštę. Kaip tau pasirodė tie momentai? Sunku pasakyti, žinai, dabar, at šiaip tai, jeigu taip paėmus apie tas rungtynes, tai kryto labai akis, kad abi komandos pradėjo streikti prieš viską, prieš Allspeech gynybą. Tai Žalgiris, matėm, kad Žalgiris pakankamai gerai susikurdavo savo progas, kas tikrai galima juos pagirti ir tos progos buvo tiek ant tritaško, tik tai aišku gaila, kad na, tie metimai ne visi, nu, tiek metimai ne galbūt galėjo daugiau jų įkristi ir galbūt būtent tas rezultatas būtų visai kitoks. Galų gale patiko ir Ulanovo tas centravimas ir jo sukūrimas progos ir progų kitiems ir lygiai taip pat buvo situacijų, kad ir tos progos buvo nevienodos, tai yra vieną kartą ten buvo, tai būdavo taip, kad žaidėjas įkerta į vidų, kitą kartą buvo statoma grinai užtvara į kampą, trečią kartą statoma užtvara, kai žaidėjas gaudavo kamuolį 45 vadinamų pusiau krašte, tai vėlgi matėsi, kad na, tas pacingas ir tas galų gale tas įsidėstymas Žalgirio jau truputėlį judėjo į priekį.
Bet vėlgi, kažkiek tai tos klaidos matėsi, kad tokios vaikiškos, kur irgi, na, prieš, jeigu tu jau žaidi prieš tokias komandas ir tu kabiniesi, tai tos klaidos labai brangiai kainuoja. Tada, aišku, tie tokie pramesti metimai, kur tu vis tiek irgi lygiai taip pat, jeigu tu nori įsikabinti tuos metimus laisvus, tu turi pataikyti, taip pat ir Karolio Lukošiūno tie metimai galų gale. Taip pat visai patiko ta gynyba, vėlgi gynyba Osvaič su Miniotu, kas tikrai galų gale Armanės tikrai pasimetė ir buvo laikas, kai mes apsiginėm ne vieną ir kažkokią taip ilgesnę atkarpą ir patiko tas būtent gynėjų neleidimas į vidui priimti kamuolio, tai konkrečiai buvo Lukošiūnas, kuris pakankamai gerai gynėsi ir agresyviai gynėsi. Bet sakau, buvo aišku momentas, kai Rodrygasas išėjo į aikštelę ir faktiškai įjungė antrą pavarą ir matėsi, kad tikrai tai yra aukštesnio lygio žaidėjas ir na, kaip į žaidėjas, tai iš karto kontroliavo žaidimą ir jo išėjimu iš karto tie laisvesni metimai pasipylė pas Armanį. Va, nu ir be abejo, sakau, man tai, nežinau, dėl keitimo vėlgi, na, čia gali pasakyti, galbūt ir taip, galbūt ir ne, čia labai, žinai, labai dabar po rungtynių gali kažkiek tai sakyti, bet ar būtų geriau, žinai, čia jau negali taip teikti, žinai. Taip, po rungtynių visi gudresni. Tai, būtent. Bet žiūrėkime, kas laukia ateityje. Antradienį Tel Avivo Maccabi atvyksta, mes galime prisiminti, kad pirmasis mačas Tel Avive baigėsi 14 taškų, Maccabi pergalė 76-62, tada Artūras Milaknis įmetė 17 taškų, bet Žalgiris dar buvo kitoks, dar žaidė ir Emanuelis Mūdėj, o Maccabi tuo metu svarbiausi žaidėjai sužaidė labai gerai, Derikas Viljamsas 17 taškų, Vilbekinas tuo metu pataikė tik vieną metimą iš 9, bet Maccabi pergalė buvo nebejotina. Mums tuo metu atrodė, kad galbūt Maccabi tai yra to kalibro komanda, kuri taikosi atkrintamąsias varžybos kaip minimum. Šiuo metu Maccabis tai yra 12, 9 pergalės iš 20 rungtynių ir žiūrėjau vienam Izraelio portale apklausą sirgalių, ką jie prognozuoja Maccabiui, tai 79% mano, kad Maccabi nepateks į atkrintamąsias varžybas, iki kurių iš pirmo žvilgsnio netrūksa labai daug, bet žinome, kad net 8 pralaimėjimų seriją kentė Maccabis visai ne taip ir seniai, pastarosios dviejos rungtynės Eurolygoje jau laimėtos, bet kaip tu manai, kodėl Maccabi tokia dar vienas banguojantis sezonas ir atkrintamosios atrodo toks tarsi miražas. Aš galbūt galėčiau palyginti Armanį, kai atsimenėmės, pašnekėjom prie to ladoje apie būtent tą viziją, kur žaidėjai imami tie, kurie daugiau nevaišto, nebėgioja po klubus, o tie daugiau, kurie užsibūna ne vienerius, ne dviejus metus tam pačiam klube, tai yra stabilų žaidėjai. Kad ta vizija yra kūriama, aš nekuoju apie Armanį, kūriama ne vienam sezonui, tai kažkiek tai Maccabi galima sakyti, kad jie kažkaip blaškosi, nes vėlgi pakeista beveik vos ne pusę komandos. Ir na, taip, jeigu tu nori, ypač kai tu ėmė daug tokių individualiai stiprių žaidėjų, kurie būdavo savo komandose vieni iš lyderių, na, tu turi atrasti labai gerai tiem žaidėjom rolę, kad jie būtų patenkinti, kad jie turėtų galbūt su kažkiek tai prastesnė rolė, kad jie būtų patenkinti, kad galų gale tuos visus žaidėjus padaryti tą tokią gerą kumštį, kad jie žaistų kaip komanda, užtrunka pakankamai nemažai laiko. Ir mes matėm dabar lygiai taip pat, kad, na, vėlgi, taip matėm, kad tas komandiškumas kažkiek tai, kad tie individualiai žaidėjai yra tikrai stiprus, bet kažkiek tai tas komandiškumo ir trūkumas yra. Vat būtent, jeigu lyginčiau su Urmanė, su būtent su Urmanė komanda. Ir kas liečia tą Maccabi, tai matėm, kad, na, tai tikrai žaidėjai yra labai individualiai stiprus. Žaidžia labai pakankamai greitą krepšinį. Turi situacijų, kur labai gerai išnaudojami ir centrai, tiek Reynolds'as, tiek Žydžius'as. Turi situacijų, kai Derikas Williams'as žaidžia savo būdingą fizišką krepšinį. Kad Scotty Wilbekino, aišku, nuo Scotty Wilbekino irgi priklauso labai daug kas komandos rezultatai, nes vis tiek tai žaidėjas, kuris daug meta tokių sunkių metimų, bet jam būdingų metimų, ar tie metimai įkrenta arba neįkrenta, vėlgi tai ir daug kas atsiliepia komandos rezultatam. Tai vėlgi, nu, galima sakyti tai, kad kažkiek tai galima mesti akmenį ir komandos vadovus, kurie kažkiek tai blaškosi ir galbūt tos stabilesnės vizijos ir žiūrėjimo į ateitį yra tas rezultatas, kokį dabar turi Maccabi. Taip, ir net keliaujant per tą pralaimėjimų seriją Maccabio viduje tikriausiai buvo nemažų diskusijų dėl trenerio, Janis Feiropulas.
atrodė, kad jo dienos suskaičiuotos. Aš prisimenu, nes su savo kolegom svarstam, ar jisai tiktų Kauno Žalgiriui, galbūt ateinantį sezoną ar ne, bet treneris irgi turėjo tam tikrą konfliktą su Nanali, buvo nušalinęs nuo komandos dėl požiūrio. Galiausiai buvo Makabi išplatino pareiškimą, kad vis dėlto pasitikė treneriu ir numato nebent pakeitimų komandos sudėtį, kuri vėliau ir įvyko, atvyko naujokas Kairi Tomasas, kuris dar gydosi traumą ir negalėjo žaisti Kaune, bet kaip tu galvoji, ar Janis Fairopoulos yra tas treneris, kuris dar turėtų pabaigti šį sezoną Tel Avive, turint omeny, kad ir net ir Izraelio lygoje Makabi sekasi pakankamai sunkiai, ten jie žygiuoja treti, 9 pergalės, 6 pralaimėjimai, pakankamai daug. Aš iš viso netaip nelabai manyčiau, kad tie tokie vidury sezono keitimai aukštesnio lygio komandams yra naudingi. Taip, aš suprantu, jeigu tu žaidi kažkur, tai nu, ten kitas prastesniam lygyje ir yra tų trenerių vis tiek geresnių vidutinio lygio ir tu gali juos paimti, tai tada aš suprantu, kad galbūt, na, taip, tas yra kažkoks tai sprendimas, kur tau atneša naudą, bet jeigu tu jau žaidi Eurolygos lygyje, tu gerų trenerių na, niekada nesimėto vidury sezono, tu gerų trenerių niekada netleidinėja. Tai sakyčiau, kad aš tai vienareišmiškai sakau, kad tikrai nebūtų jokios, manau, kad mano manimu tikrai nebūtų jokios teigiamos naudos, jeigu jie dabar pakeistų trenerį. Manau, kad tikrai turi išlaukti. Nežinau, nesakyčiau, kad tai yra vien trenerio kaltė. Aš jau prieš tai sakiau, kad galbūt tas komplektavimas irgi turėtų būti daugiau atidesnis ir ta vizija turėtų daugiau būti į ateitį. Bet kažkiek tai vėlgi žiūrėti ne vien tai pagal statistiką, pagal kitus dalykus, pagal charakterius ir taip toliau. Tai dabar vėlgi, na, matysim, aišku, kaip komanda žais be trenerių, be asistentų, bet, na, mano manimu, kad šiaip apie trenerį tikrai kalbėjau, tikrai girdėjau labai daug gerų atsiliepimų, tai sakyčiau, kad vėlgi, galbūt bendrai kažkokia kita situacija, ko mes dar nežinoma viduj, kas įtakoja komandos rezultatus yra bloga, bet, na, šiaip visumoje apie trenerį tikrai girdėjau labai gerų atsiliepimų ir nemanau, kad čia yra vien tik tai trenerio kaltė. Jo, ir Izraelį tuo metu girdėjosi dar kalbų, kad tai irgi viena priežastis, kodėl Fairopoulos lieka, tai kad rinkoje nieko Makabi nematė, tokio deramo įpėdinio, kas galėtų pakeisti. Ir Fairopoulos liko prie vairo tik tiek, kad Kaune veikiausiai jo nepamatysime. Praėjusią savaitę paaiškėjo, kad jisai užsikrėtė COVID-u, taip pat jo asistentas ir du asistentai, vienas iš jų Doronas Perkinsas, taip pat buvęs žinomas Eurolygos krepšininkas, Eurolygos čempionas. Ir praėjusį savaitgalį prie Makabi vairo jau liko tik tai du specialistai, tai skautas Avija Evenas, bijo jisai ne pirmą kartą tapo to ugnegesiu, kelis kartus jam yra jau tekė pavaduoti trenerius ir prieš ateinant Žanui Tabakui prieš 6 metus ir vadovauti Eurolygui šiek tiek, ir Naomas Levy taip pat dar vienas asistentas yra. Ar vis dėlto tokia padėtis yra čia, kaip sakyti, traukiniai be mašinisto važiuoti, ar galvoji, kad bus pakankamai mažai įtakos dėl tų minėtų mūsų priežasčių, tai kad Makabi turi daug individualiai labai stiprių žaidėjų, kurie gali žaisti be trenerio? Nu, taip pat vėlgi, lygiai taip pat, aš kaip turbūt ir atsakėjai klausimą, aš taip galvoju, ar Šarūnas Jasikevičius ir galų galia jo asistentai turėtų daugiau įtakos negu Makabi, tai sakyčiau taip galbūt. Nes, na, nors Darius Maskuliūnas yra laimėjęs, bet taip, jis, ne, nu, taip, bet aš vėlgi turiu meni, kad, nu, kaip bebūtų, žinai, bet Šaras daugiau kišasi į žaidimą ir daugiau žaidėjai žiūrinėja į jį ir jisai daro tos daugiau, vadinamos, adjustmentus, tai yra pakeitimus rungtynių metu. Tai čia, sakyčiau, vėlgi, na, turėtų, manau, čia būti daugiau tokios iš Dovso pusės taktiniai sprendimai. Ką galbūt padaryti taip, ko neįskautintų prieš varžybas treneriai ir ką galbūt negalėtų tai padaryti gerai per pertrauką, kaip padarytų būtent Fairopoulos. Tai čiagi vėlgi yra tokie sprendimai, kur galbūt būtų įdomu, kaip būtent darytų kažkokius pasikeitimus. Bet aišku, vėlgi, kai mes prieš tai minėjom, kad kaip tu turi individualiai labai tos stiprius žaidėjus ir kai, na, tokių daugiau taktinių tų sprendimų yra mažiau,
Na, aišku, jeigu tau eis Scotty Wilbekinui ar galų gale pagau žaidimą Derekas Williamsas, na, tu galėsi kažkokius pakeitimus daryti, bet viens ant vieno tu neturi tų žaidėjų fiziškai stiprių, kas galėtų vienas prieš vieną sustabdyti. Tai čia vėlgi bus kitas dalykas, bet čia bus labai įdomu irgi, kaip jie patys reaguos, jeigu Žalgiris kažkaip pradės agresyviau, pradės galbūt nekris metimo į Makabį ir Žalgiris po dviejų kelinukų ar pačioj produktinių pradžioj turės kažkokį pranašumą. Tai va čia vėlgi tada sakyčiau, kad gali prasidėti kažkiek tai panika. Žaidėjai gali būti, kad kai nėra tokio vieningo kumščio ir kai nėra vadovo, kuris sustatytų ramiai žaidimą, nuramintų žaidėjus, tai vėlgi pažiūrėsim, kas imsis iniciatyvos, ar prasidės panika ir neprasidės pas Makabį žaidimo po vieną, ar grinai gelbėjimo individualiom pastangom. Tai čia irgi priklausys vėlgi ta rungtynių pradžia. Tai aš sakyčiau, kad vėlgi Žalgiriui, na, svarbi bus ta rungtynių pradžia, galbūt ir Lavernas būtų gerai, kad galbūt ir išeitų į startinę penketą ir duotų tokį fiziškumą atsvarą būtent gynyboje tiek polime po krepšių, žinai, ir aišku, labai svarbu, žinai, išeitų susikaupęs ir kad aišku, kad tie metimai irgi lygiai taip pat sukristų ir kad nedarytų tų tokių vaikiškų klaidų ir tiek polime, tiek gynyboje. Taip, o Makabi jau pabandė, bet trenerių savaitgalį tik vienu tašku įveikė Holono komandą, ten galėjo rungtynės pasibaigti ir kitaip, jeigu Holono ekipos žaidėjas Pnininį būtų pataikęs lemiamą metimą paskutinėms sekundėmis. Kita vertus, kilo toksai skandaliukas Izraelį po to mačo, nes paaiškėjo, kad Makabi galbūt ne visiškai teisėtai sukeitė legionierius prieš pat mačą. Kaip žinia, Izraelio lygoje galima registruoti tik 5 užsieniečius, o Makabi jų turi 2 kart daugiau, tai kyla visada rebus. Ir šį kartą ant suolo neregistruotas turėjo būti Derekas Williamsas, o turėjo žaisti Ante Židžičius, bet kroatui buvo pasireiškę tam tikri negalavimo simptomai. Makabi greitai sukeitė krepšininkus, bet paaiškėjo, kad Židžičiui nėra užfiksuotas COVID-as. Ir tada jau Holono komanda pasipiktino, nes tas keitimas buvo atliktas nelaiku ir kilo tam tikri protestai. Izraelio tokios bėdos lygos viduje. Mes galime priminti, kas yra Makabi lyderiai šį sezoną, tai Scotty Wilbekinas renka virš 15 taškų ir Ante Židžičius beveik po 13, po to rikiuosi Jamesas Nanaliai po 12 taškų, Derekas Williamsas beveik po 11, Jalenas Reynoldsas ir Keenanas Evansas įmeta po 8, kas man krenta į akis, kad po šio 6 žaidėjo kiti žaidžia labai nerezultatyviai ir nėra nei vieno, kuris mestų daugiau negu 4 taškus. Ar galima sakyti, kad Makabi atsarginių suolas yra trumpesnis? Tai taip. Tai ir galiu pasakyti, kad taip pateko kiek rungtynių Makabi žiūrėti, kad dažnai, kai būna tos rungtynės taškas į tašką, tai vėlgi ta tokios minusinės atkarpos dažnai būna kažkur apie antro kėlinio maždaug nuo vidurio iki, nuo pradžios galbūt iki vidurio, kai išeina kiti žaidėjai ir matėm, kad na, vėlgi, kas liečia top 8, top 10 komandos, tai dažnai tos top 8, tos 10 komandos turi būtent antros sudėties žaidėjus panašaus lygio ir būtent va, tas skirtumas ir atsiranda to momentu, kai tu vis tiek nėra tos Makabi žvaigždė žymiai geresnės už tos būtent top 8 tas kitų komandų žaidėjus, startinio 5 žaidėjus, tai ir matosi, kad galbūt tas skirtumas ir yra kažkiek tai atsiranda dėl būtent tos antro to lygio žaidėjų, kurie na, nėra galbūt tokie, kurie galėtų atstovėti ir kurie galėtų na, bent jau lygiai atstovėti su kito top 8 antro 5 žaidėjais. Naudingiausiai Makabi komandai žaidžia Ante Židžičius, po 17 balų net renka kroatas. Kaip manai, ar tai didžiausias bus rūpestis Kauno Žalgiriui, galbūt tai Derekas Williamsas, kuris įmetė daugiausia taškų per pirmasias rungtynės Tel Avive? Sakyčiau, kad Williamsas, aišku, vėlgi, manau, kad kažkiek tai atgaro bus prerogatyva jį stabdyti, lab, kad, aišku, nu, manai, kad jis nekavo žaisti. Na, vėlgi, sunku pasakyti, bet pagal idėją taip, kad kaip Williamsas koksai yra fiziškai greitas ir koksai Kavanau yra gynyboje silpnas ant perimetro, tai sakyčiau, galbūt Edgaro daugiau būtų užduotis stabdyti. Aišku, vėlgi priklausomai nuo to, kokią sistemą pasirinks. Jeigu pasirinks viską keistis, tai čia jau koks skirtumas. Po kiekvienos užtaros tie žaidėjai gali keistis ir jau ta prasme reikės stabdyti kažkur tai daugiau komandiniais veiksmais. Bet aš sakyčiau, kad neturėtų Žižišius būti pagrindinė problema. Manau, kad jeigu Lavernas bus
fiziškai pasiruošęs, na, taip kaip, kaip mes matėm, kad Klaipėdoje, tai sakyčiau, kad ne, tikrai nebus jam lengva. Ir manau, yra panašaus tipo žaidėjai ir manau, kad Lavernas galėtų susitvarkyti su Žižičiu. Bet manau, kad bus labai svarbu, kaip stabdys Scotty Wilbekiną, kas stabdys, nes, na, kol kas tų gynėjų mes neturim labai stiprių, kurie galėtų žaisti, tai sakyčiau, vėlgi čia priklausys labai nuo to, kaip galbūt Scotty iš viso bus ar jo diena, ar jisai pataikė savo sunkius metimus, ar stabdys, kaip stabdys komandiškai jo prasiveržimus galų gale, kaip bus rotacija nuo jo, nes jisai vis tiek mėgsta labai daug imtis iniciatyvos, mėgsta labai daug perduoti kamuolį iš vidaus į perimetrą, tai vėlgi kaip suspės į rotacijos žaidėjus, nuo ko bus rizika galų gale ir kaip galų gale pataikys lygiai Makabi perimetro žaidėjai, ar gerai pataikys Scotty, ar gerai pataikys kiti žaidėjai. Taip, vienas iš jų gali būti Kinas Evansas, kuris renka po 8 taškus, bet savaitgalį buvo rezultatyviausias Makabi gretose 21 tašką. Jo beje tėvas yra JAF olimpietis pagal šuolius į aukštį, yra šokęs 2.30, tai galbūt sūnui persiteikė kažkiek tai duomenų fizinių. Ir be abejo, reikėtų atkreipti dėmesį, kaip tu jau minėjai, Wilbekiną, kuris gali vieną dieną mes 30 taškų, kitą dieną gali žaisti labiau komandai ir galbūt ir būti naudingas netgi ir be taškų, bet savo organizuotumu, rezultatyviais perdavimais. Makabė šiaip pasižymė įtin greitų žaidimų, niekam nepaslaptis, kad rengia labai daug atakų, vidutiniškai Eurolygoje surengė 3-4 atakomis daugiau negu Kauno Žalgiris. Ir pagal polimo reitingą, tai yra 8 komanda, gynybos reitingas 10, Žalgiris ir ten yra 18 stabiliai, taip kad laukia, aišku, sudėtinga pakankamai rungtynių eiga. Bet vis dėlto, kaip tu galvoji, Tomai, mes turim šansą, nes man visada atrodo Makabi tokia vat, nuotaikos komanda, kaip jie patys būna užsivedę legionieriai, jeigu atsikelia gera, nu, su geru užsidėgimu eina į rungtynės, tada žiauriai sunku, bet ta 8 pralaimėjimų serija vėlgi sufliruoja, kad kai komandai kažkas negerai, tai jie turi problemų. Bet taip, sakyčiau, kad Žalgiriui nėra įtin paranki komanda, nes manau, kad Žalgiriui parankesnė yra daugiau tokios lietos, daugiau taktinės komandos negu greitos, kurios viską lemia daugiau, tie taškai yra daugiau pelnami iš greito polimo, iš fiziškumo, iš žaidimo vienas ant vieno ir taip toliau. Tai iš ankstyvo pick and roll irgi labai daug mėgsta žaisti, ypač Scotty Wilbekinas. Tai priklausys, aišku, aš kaip ir sakiau, žinai, kad na, vėlgi priklausys taip, dabar turbūt mes šnekam jau ne pirmas varžybas apie Kauno Žalgirį, kaip apie komandą, kaip apie jų rezultatus, tai yra apie komandą, prieš ką žaidžia Žalgiris ir kaip motyvuoja tą komandą žaisti prieš būtent Kauno Žalgirį. Ir kol kas, ką mes matom, kad tos komandos neįtin vertina žalgiriečius ir na, pasižiūrėjus į patį Armani žaidimą, tai na, pirmus du kėlinius atrodo, kad Armani paprasčiausiai vaikščiojo ir na, nebuvo tas Armani, kur tikrai mes matydom jos prieš tai, prieš ypatingai tas tokias geras sužaistas rungtynes arba taip, kaip jie žaidžia prieš lygos lyderius. Tai na, tendencija yra tokia, aišku, Makabi vėlgi žaidžia išvykoje, žaidžia be trenerio, ta motivacija kažkiek tai gal bus geresnė, bet vis tiek, na, visos komandos, kurios išeina žaisti, jos išeina žaisti kaip prieš lygos outsiderius. Tai vėlgi, daugiau sakau, priklausys nuo to, kiek bus nusiteikę ir kiek bus motyvuoti žaisti priešininkai. Taip, Milanas atrodo kaip katinas su pele žaisdamas, bet kartais ir pelės išauga ir parodo aštrius dantis. Linkėsime, kad Kauno Žalgiris išauktų tą vakarą ir pagaliau nutrauktų tą pralaimėjimų seriją. Juo labiau, kad žaidžia Kaune, kur šį sezoną pasiektos visos 3 pergalės. Sėkmės Kauno Žalgiriui, tai buvo Eurolygos diena. Tomas Purlys, Kestas Rimkus, gero krepšinio visiems. Iki. BetSafe. Lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. BetSafe. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.